Sveiki, Hesburgeryje hamburgeriai labai skanūs. Taigi, šiandien pasimokinsime ne kaip kepti hamburgerius, ne kaip kepsnius ar ką nors, bet pasimokinsime kaip atlikti fleką. Flekas yra judesys į tolį, atliekamas nuo 2 arba nuo 1 kojos. Čia jau pagal tavo skonį, kaip nori, taip darai. Taigi, pademonstruosiu šoną. Taigi, flekas, kaip ir sakiau, yra judesys į tolį. Tu turi jį šokant atgal, gali leistis ant 1 kojos, gali ant 2 leidęs, kad įjungti daugiau flekų. Aišku, tai nėra lengva iš pat pradžių, nes būna lėti, kreivi arba tokie, du pat nusileidė. Tai yra labai blogai. Reiškia, kažką blogai daro. Taigi, atsispyrimas yra labai panašus kaip atbulinio salto. Galit atsispirti taip pačiai, tik nešokit į aukštį. Flekas eina į tolį ir žemės. Rankos už nugaros pridūpės. Su galva moja atgal, tuo pačiu metu kaip su rankom ir atsispiri. Įsivaizduokit, kad iš jūsų yra kokia šūdo krūva ir nenorit ją įkristi, nes eisit vėliau į pasimatymą su panele arba vaikinu, žiūrint, koks jūs esate. Peršokit šūdų krūvą ir galite eiti. Taigi, dar kartelį pademonstruosiu ir dar biškį pakalbėsiu. Flekas yra labai naudingas triukas ant tumblingo. Iš tikrųjų, jį dažniausiai atliekama ne po vieną, o po kelis. Priklauso nuo skonio. Taigi dabar aš parodysiu kelis flekus, o po to parodysiu, kaip galima jas daryti. Norint pajungti atbulinį saltą ar kokį kitą triuką po fleko, turit nusileisti ant 2 kojų, bet nepilnai pastačius, o ant pirštų galų. Turit užblokuoti visą judesį atgal į aukštį. Atsispiriat žemai, užblokuojat ir šokate atbulinį saltą arba piruetą ar kokį norit kitą triuką. Dauguma daro po rondato. Tuo metu, kai darai po rondato, būna greitesni flekai. Iš vietos yra žymiai sunkiau. Dar kartelį parodysiu po rondato. Taigi, flekas.